Greitosios pagalbos automobiliai kasdien iš Respublikinės Šiaulių ligoninės koronavirusu užsikrėtusius ligonius perveža į 9 kitas regiono gydymo įstaigas. Greitosios tarp Šiaulių ir kitų miestų zuja, nes visi sergantieji koronavirusu į šią ligoninę nebetelpa. Mes turime 9 ligonines ir visos yra turi savo skyrius arba COVID aktyviam gydymui ar tai slaugos gydymui pacientų. Taip kad visos ligoninės pajungtos, atliko mediciną savo pareigą, išsiplėtėm tiek, kiek galėjome ir šiandien dar yra teikiama ta pagalba tiek nekovidiniam pacientam, tiek covidiniam pacientam. Tačiau plėtros galimybės, lovų skaičiaus mes esame išsiėmę. Santaros klinikos lengvesnius covidinius ligonius perveža į Antakalnio ligoninę, taip pat į Ukmergę, Alytų, Druskininkus, Trakus, Švenčionis. Mes su savo atraminėmis ligoninėmis pasitikslinam kiekvieną dieną skaičius, kiek kokioje įstaigoje galime paguldyti arba perkelti pacientų tiek chirurginių, tiek terapinių. Monitoruojame šiandien dienai, na kaip ir ta situacija, kiek įtempta. Patys greitųjų medikai pripažįsta, dabar paciento pristatymas į gydymo įstaigą trunka kartais kelis kartus ilgiau nei iki pandemijos. Žmonėms laukti atvykstančio greitosios pagalbos automobilio tenka vis ilgiau. Išaugo, sakykime, mūsų laikas praleistas kelioniai, kur, sakykime, nuo 2 kilometrų, kur arti ligoninė ar ne, iki kartais net ir iki 150. Ukmergėje šiuo metu dirba 3 greitosios pagalbos ekipažai. Ukmergės ligoninė paskyrus tik Vilniaus regiono covidiniams pacientams, greitosios medikams tenka ne tik čia atvežti užsikrėtusius koronavirusu, bet ir kitomis ligomis sergančius ukmergiškius nuvežti į kitų rajonų ligoninės. Įvairiai, Jonava, Anykščiai, Utena, Panevėžys, Molėtai, Elektrėnai. Nuvežu, sakykime, į gydymo įstaigą, kur yra terapeutas, jie kartais pamasto, kad galbūt jam reikia ir chirurgo konsultacijos, kas tikrai reikalinga, ar ne? O jie, sakykime, chirurgo tuo metu būdinčio neturi. Ir mes tuomet su to pacientu vėl keliauti turėtume į kitą gydymo įstaigą. Greitosios pagalbos medikai perspėja, šiuo metu sirgti kitomis ligomis ne koronavirusu labai pavojinga, nes greitoji laiku pas juos gali ir nespėti. Apie 70% vežamų pacientų į ligonines yra būtent su arba patvirtinti jau COVID-ai pasunkėję, arba tiesiog su COVID-ne simptomatika. Automatiškai brigados užtrunka ilgiau ir žmonės, kurie turi kitus negalavimus, jie privalo priversti laukti ilgiau, nes brigadų skaičius tai nepadidėja. Į ligoninę mes atvešim, bet pačiose ligoninėse skyriai yra nemažinami, bet tiesiog lovų skaičius mažinimas tam, kad atsirastų papildomos lovos covidiniams ligoniams ir žmonėm susirgus kitą ligoninę į covidą tiesiog gali pritrūkti lovų. Skuodo ligoninė per visą šitą karantino laikotarpį nedirba ir, sakykim, 1,5 mėnesio net skubios pagalbos skyrius ten nedirba ir jie sako, mes visas krūvis yra greitosios pagalbos, sakykim, stočiai Skuodo ir jiem atstumai yra be galo dideli. Seimo sveikatos reikalų komiteto pirmininkas sako, greitųjų apkrovimas tik įrodo, kad antrai koronaviruso bangai nepasiruošta. Tokia situacija nėra normali. Iš ties nesuprantu, kodėl paskutinis 4 metus buvo kažkokios sugalvotos normos pagal gyventojų skaičių, kiek postų greitos atitinka. Ir pavyzdžiui, mažesni rajonai, Pakruojis, ten Joniškis, Akmenė, iš esmės turi 1,2 arba 1,5 posto rajonui visam. Tai jūs įsivaizduojat, kadangi kai kuriuos rajonuose nėra jau gimdymų skyrių, nėra chirurgijų panašiai, tai viena mašina išvažiavus, antros jau iš esmės nebėra. Pasak greitosios medikų, dalis pacientų bijodami užsikrėsti koronavirusu, dėlis kviesti medikus, todėl į gydymo įstaigas patenka per vėlai. Reporterės Nerija Kaulakinė ir Kristina Ragauskinė.